Krepšinio šventės Alytuje socialinių akcijų ciklas ankstyvą penktadienio rytą prasidėjo Jotvingių gimnazijoje. Į šią mokymo įstaigą atkeliavo Lietuvos krepšinio federacijos, praeitą sezoną Kauno rajone labai sėkmingai vykdytas projektas Krepšinio diena mano mokykloje. Nuo pat ryto Jotvingių gimnazijoje vyko integruotos pamokos. LKF garbės prezidentas Vladas Garastas moksleiviams pasakojo apie krepšinio istoriją. Fizinio rengimo treneris Žilvinas Stankevičius per biologijos pamoką pristatė krepšininkų raumenų darbą. O per dailės pamoką buvo piešiamas krepšinis. Mokykloje taip pat buvo surengtos komandinės krepšinio varžybos. O taikliausi mokyklos metikai specialiame konkurse išmėgino jėgas su Alytiškiu Mindaugu Katelynu ir Vilmantu Diliu iš Vilniaus Lietuvos ryto komandos. Šventės metu savo pasirodymą mokykloje surengė Lietuvos kariuomenės Birutės bataliono sausumos pajėgų orkestras. O svečiam šokius dovanojo Jotvingių gimnazijos šokėjų kolektyvas. Renginio metu Vladas Garastas, Lietuvos krepšinio federacijos vykdomasis direktorius Paulius Motiejūnas, Vilmantas Dilys ir Mindaugas Katelynas, taip pat pasirašant gimnazijos dailės mokytojos, specialiai Europos krepšinio čempionatui sukurtos vėliavos. Ant jos jau puikavosi tuometinio rinktinės trenerio Kęstučio Kemzūros autografas. Aš baigiau kitą mokyklą, bet mano brolis čia mokosi. Tikrai yra labai smagu grįžti į gimtą miestą ir būti taip šiltai sutiktam. Ir smagu matyti, kad žmonės domisi krepšiniu, myli krepšinį čia. Tiesiog geros emocijos, gera nuotaika. Būtent tokia diena, tokio masto, tokio šventiškumo. Tikrai pirmą kartą, šiaip natūralu, būna tokių vietinių krepšinio švenčių. Apie pusę mokyklos įsijungia į šią nuostabią šventę, o visi dėja negalėjo įsijungti mokyklą per didelę, kad visi sutilptų ar tai sporto salė, ar tai kitur. Šventį baigiantis Paulius Motiejūnas mokyklos direktoriui įteikė krepšinio kamulį su Arvido Sabonio parašu ir padėkojo už bendradarbiavimą vykdant krepšinio projektus.